Norit ispaniškai pašnekės vienas. Varyk! Ring. E, Fernando, ateik čia. Kamu, ateik, Fernando. A tai jūs tų tipo už ispanus nebūt lietuvių? Sena, tai aš esu ispanas. Aš esu ispanas. Aš esu ispanas. Fernando, mano vardas. Fernando, mano vardas. Fernando. Mano vardas. Mano vardas. Ir aš esu duchas, nepadėlnikas. Aš esu duchas. Aš esu duchas. Nepadėlnikas. Nepadėlnikas. Fernando, Fernando. Karočio, blėt, kaip jiems čia pasakyt, kur... Kaip pasakyt, skaityt, skaityk, read, read, ne? Žia, pisa mes alaus, karočio, švitrio ekstra. Ir žia, dabar, Fernando, read, read vis, read vis. Žia, dabar tuoj palauks, mikrofą duosiu šiam pidrastui jaunam. Sakyk, aš esu Fernando. Aš esu Fernando. Jaunas. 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 Pidrastas. Pidrastas. Nu ir dabar read, read, vis tekst, nahui. Žiūrėkit, iš ko pagamintas spaudas, žiūrėkit, kaip jis tai ispaniškai. Pagamintas su sąžinė. Su sąžinė, nu, toliau. Taip galime. nu. Visai taik teikti. Teikti, nu. Api mūsų geriausia. Švytrio ekstra alu. Alu, alus, blė, debilė, tu kur... Sakyk, aš. Aš. Fernando. Fernando. Valgau. Valgau. Šūdą. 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 Šūdas in Lithuania is orange, orange juice, na, orange juice. Kur ispanas debilas, blė, kur ne, atpistas duchas. E, Fernando, Fernando. E, blėt, ką čia parodys? Žia, e, Fernando, primės, kad variau Ispaniją, primės, sėdim geriam, sako, nori dainą ispaniškų leisiu. Blėt, nemoku čia ant tų Windows padaryti, aš jums numesiu linką, kurva, kaip piso ispanišką dainą, nahu, ne, nesubradau, kas vyksta. Neapsiverk, bašai, blėt. Negaliu, žoginė. Putiovas, putiovas, bahūras. Žia, Fernando, sakyk, aš, Fernando. Aš, Fernando. Esu. Esu. Jono. Jono. Nepadėlnikas. Nepadėlnikas. Naktį. Iš Tuareg, iš... Žinai, mašina, you know, kar, Tuareg. Yes? Yes. Yes. Magu, ne maga, o ten telikas. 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 Ir uždyka, ir uždyka. Ir uždyka. Dirbu. Dirbu. Jonui. Jonui. Tik mandarin. Sakyk, taip, aš kalbu džumbras. Aš. Aš. Kalbu. Kalbu. Džumbras. Džumbras. Nahui, džumbras konkretnas, nahui. Jonas. Jonas. Yra. Yra. Maladėts. Maladėts. Bahūras. Bahūras. Karočia, o aš? Aš. Vardas, žinai, jau pasakiau, vardas, tai tavo vardas yra, name. Jau. Tavo vardas, Fernando, Dele Pedro. Dele Pedro. Pavardė debilė čia, Dele Pedro. Niuhink šlepa. Niuhink šlepa. Gerai, tuo įpysiu tą dainą. E, kaip ta daina vadinat, pakalbėk ispan. Say in Spain something. Pakenėme mūčių ir ale parėdo. Duhas, kurva, prigavau, na. A tai tavo, kas ten, blėt, brolis, ispanas? Ten kavianskas, portugalas iš viso. Tai gavarilka, jaunas, pidrastė, kurio Fernando už tavo lietužį išneka, negu tu per savo mikrofoną tą. A tai kas ten tas pėdės, Fernando, kur ant jo šiandien užlipo? Šneki, gal privaręs kokiu gaidžiu, hui žinai, blėt, ten žirafas, kurva, eliksyro. Žirafos eliksyro, kol garsas daina, bibi žino, kur... Ne, tai aš tau šiandien eliksyrų privariau. Man atrodo. Aš vartys lietuviškai. Sakyk, tu... Fernando, Fernando, tai... Tu, kuris šneki, sakyk, tu... Tu, kuris... Kuris... Ja, kurva, jau bėg, kad ispanos mandarinais apmėtis, a girdi, kurva, tu... Pomidorų vergas. Ne. Ja, ša, kurva, net... Blėt, gavau, kad čia selo koncertas jau vyksta.
O tai gal tu tas pats siel ir esi, kurva? Dainuo, kurva, jeigu dainuoji, tai do re mi fa sol la si, ble. Ką tu apakas, čia man aiškini, ble. Jie ko panikuoji, kai mano babutė iš trečio aukšto, kurva. Tu dar turi babutę trečiam aukšte? Ne, aš Ispanijoje vilą statau, dabar va man Fernando dirba dabar. Fernando, sakyk. Sei, sei, Fernando. Sišyk nuo grūdo, o ne kiekvieną vakarą. Vor zakone negali neatsakyti, blėt, ša, kurva. Prašyčiau, jo, mano žiūrėjau. Tu čia, kurva, chatui sėdėdamas pirmės. Keulės augini? Aš tai ne, aš tik sakau, kai kaime būna debilė, tu kurio jaunas neišpistas. Jeigu ten sakau, miške, čia, valkompa padėjo. A, girdi, kurva. Tas pats Ispanas, tipo, kur tau išikna grūda, jo, tas pats. Kurva. Ja, nu, nu, nu. Negirdžiu, palauk, į Skype'ą norėjau sakyt, kad parašytum, bet bilet neturiu Mirko, nei Skype'o, nieko čia. Turiu, nu, nu, paroviau, ne padėlnikas, atvažiavau į Ispaniją ir prikolinu, kurva, brome, va, dabar, Barcelonui.